Sveikuoliai jaunuoliai, čia Šnioka ir kai tuo tarpu Lietuvoje brėkšta ankstyvas pavasaris, aš su jumis sveikinuosi iš karštos vasariškos Brazilijos. Atskridau į San Paulą, tada perskridau į Vitoriją ir atvažiavom į nacionalinį parką, štai tokio grožio. Atsivežiau savo kamermeną, jis mane filmuoja, turėsim gerų kadrų. Ne, iš tikrųjų, tai tiesiog draugelis filmuoja. Su draugais čia šokinėsim, bus labai įdomi stovyklėlė, nes susirinko keletas skraidytojų, kartu su mumis šokinės ir paeksplorinsim šitą nacionalinį parką, pašokinėsim nuo skirtingų objektų, skirtingų vietų. Tai bus labai smagus tripas ir tiek. O dabar važiuojam su vidosiku. Viskas nuo pradžių. Važiuojam. Visa kelionė truko apie 19 valandų, paskui su automobiliu dar pavažiavom porą-trejetą valandėlių ir atlėkėm apsipirkti maisteko, visokių neregėtų skaniausių vaisių prisipirkom ir susėdom į va tokį traką, kad nulėktumėm apsižiūrėti ir apsiuostinėti visą apylinkę. Atvarėm pasižiūrėti landingo, kur leisimės. Čia viena iš galimybių leistis čia. Šokinėsim vat nuo šito kalniuko ir va čia sodinsim parašiuto. Turim dar tokią kalvą, nu čia. Kind of like aim to land just in front of that and you're going to have a runway, perfect runway coming in. All this, like all of that? Yep. Okay. Čia dar viena nusileidimo aikštelė. Apžiūrinėjom, kur leistis galima, su vienokiais kitokiais kostiumais. Bet kai pastebėsit, kad žiūrėjo daugiau mano vidosių, tai matėt, kad visą laiką nuo jo vietų atvarius, pirmoje vietoje, ką darom, taip žiūrim, kur leistis. Ir kartais atrodo, kad čia viskas paprasta, bet tokių akmenukų visokių pilna. Visai gerai žinot apie juos. Čia va galėsim leistis ir čia va. Tai erdvės yra nemažai. Ir priklausomai nuo kostiumo, kokius šoks, aš turiu atvežęs 2 kostiumus, tai pamatysim. Nepraėjot? You can't go through? Can, if you want to pee. Oh, pee time. Opa! Tai va, dar čia va irgi gražus nusileidimas yra. Šiaip neatrodo, kad labai daug to nusileidimo. Ir siaura viskas, bet iš tikrųjų tai patirties, kadangi čia visi mes turim, tai nusileisim be problemų. Tai va, man atrodo, dar vieną vietą apžiūrėsim, kur leistis. Ir tada varysim ir sėtis, nes labai karšta, vidurdienis. O šoksim šiandien vakare. Tai dar turėsim laiko tiek papietauti, tiek pačilint šiek tiek, prieš varant į žygį į kalną. Tai va, labai smagu būt naujoje vietoje. Nekantrauju atlikti šuoliuką. Uolos nuostabios. Jo. Su tokiu mašiniuku varinėsim. Atvarėm pavalgyti, labai gražią vietelę. Jau virtuvėlės čia tai labai neblogos, negaliu skūstis, kaip skaniai duoda. Prieš šuolį dar gauname instruktažą apie exito, įspyrimo tašką, patį skrydį bei nusileidimo zonas, kad viską žinotumėm prieš ten lekiant. Nu, Kirilai, pasiruošęs kilti kalną? Zaibys. Labą dieną, zaibys. Visi pasiruošę. Tuoj varysim viršų pirmam šuoliukui. O Kirilas irgi pasitepęs kremukų. Zaibys. Kepa saulė nenormaliai. Zaibys. Svarbiausia, kad zaibys. Daniela, pasiruošus prieiti kalną? Zaibys. Zaibys. O, labai gerai. O tai va, visi varom. Martinas, do a little twerk. We're in Brazil. Martinas, do a little twerk. We're in Brazil. Martinas, you got your ass blacked out? Yeah.
still tastes the same. Wow. Nu ką, kopėm į kalną, sunkvežimis atvežė neįtikėtinai įspūdingą kelionėlę, nes lipom į stačias sienas, to sunkvežimį, propanų varomam, dujom varomas sunkvežimis, važiuoja kur tik nori. Tai va, tai dabar eisim apie 20 minučių žygį, užlipsim į vietą, kur turėsim visi gražų šuoliuką, tokį konservatyvų, apsiuostymui, patį pirmą, tokie va vaizdai, neįtikėtini grožio kalniukai. Tai labai nekantrauju išbandyti savo kostiumą čionais ir nuskris ir atidaryti Brazilijos šuolius. Kol lieka vos keletą metrų iki taško, nuo kurio visi šoksime, pradedam apsirengimo procesą ir dedamės kostiumus ir parašiutus ant savęs. Alright guys, enjoy! It's gonna be 3, 2, 1, bang, jump! Fuck yeah! Yeah, bro. Thank you. Yeah, bro. Laba diena. Šilta? Šilta, zajebi. Warm? Look at you, little sweaty boy. Ką tik padarėm šuoliuką. Puikus šuolis. Labai smagu. Kažkur vat nuo čia naisva šokom, skridom čia, įsislydėm ir va čia nusileidom. Graži pieva, gražus landingas, šiek tiek reikia techniškai gražiai jį įskristi, nes nėra labai ilgas, bet labai šilta iš tikrųjų. Kokie 36 laipsniai, 100% drėgmės, gal biškai mažiau, gal koksai 90, bet labai šilta. Viršuje ant kalno buvo gera, vėsiau šiek tiek, nors žygiavom irgi buvo nešalta, bet apačioj tvankumėlis. Gerai, kad saulytės nebėra, kalnai užstoja, tai galim šiek tiek pakvepuoti. Bet šiaip tai žiauriai fainiai Brazilijoje atidaryti pirmą šuolį. Čia mano pirmas šuolis vis Pietų Amerikoje, pirmas kartas apskritai Pietų Amerikoje, tai nuostabi kelionė, laukia prieš akis, puikiai pradžia. Ir čia tik viena iš vietų, kur šokinėsim, čia aplinkui judėsim. Yra dar čia tų krūva kalnų į kitą pusę ir panašiai, tai daug kur čia tų šuolių pridarysim, bus daug, manau, įdomių vaizdų. Tai va, o šiandieną tokia ir dienelė susipažinimo, mus ten prabrifino, pripasakojo visko, kaip ir ką daryti reikia, kaip čia šokinėti, parodė vietas, viską ir tada padarėm tą vieną vienintelį šuolį šiandienos. Varysim pakuot parašiutų, valgyt, ilsėtis, atsipūst ir įpūst laisvės ir varysim miegučio. Truputį jetlaginu, porą dienų čia išėlės kėliausi apie 4 ryto, nes neina ilgiau miegot, bet po truputį atsidėjinėja tas laikas, tai manau, kad jau rytoj bus visai gerai. Ir rytoj nuo pat ankstyvo ryto, labai anksti pradėsim, gal 5 ryto kilti kalną ir darysim ryte 2 šuolius, visą dieną siestą, vakare dar 1 šuolis. Tai va, tai varom. Sulaukti, aišku, dar reikia draugų, dar kai kurie ant kalno. Štai čia. Gal net pamatysim, kaip šoka. Vėl nežino, gal ir nepamatysim. Va. Skrenda vinksiutėlis.
puikus šuoliukas. Tai sulaukėm visų draugų nušokančių. Ir varysim namučio, pakuot parašiutų, ilsėtis. Painformuosiu, jeigu kažkas įdomaus vyks. Po kiekvieno šuolio pakuojam parašiutus ir kiekvienam individualiai pakavimas trunka nuo 15 iki 40 minučių. Apparently all the draggers got into a little dragger's nest. Labas rytas. 5 ryto, atsikėliau. Toks dangutis. Atvažiavo mūsų sunkvežimiukai. Eisim kilti kalną ir šiandien iš čia dingsim, nes ateina belenkokia audra pasirodo. Tai čia negalėsim, neverta čia likti, nes tropinė audra belekaip užpils. Tai padarom šuoliuką arba 2 ryte, susipakuojam ir nešam kudašius čia. Tai va, tai ankstyvi rytai su šuoliais šiandien, nes nėra vėjo, tai dėl to anksti kylom. Jau briekšta. Matos kalnas, nes ką tik buvo tamsu kaip šiknoj. Varom. Didžiąją kelio dalį vietiniai mus užveža su savo transportu ir šita kelionė trunka apie valandą laiko, o kainuoja kiekvienam apie 10 eurų pakilimas. Kelyje yra tokių etapų, kur užkilti yra tikra misija. Šlaitas labai status ir jisai visas yra tiesiog iš gryno granito. Tad kol sausa, mes visai dar į jį sugebam įkilt, bet kai jau kitas dienas buvo šlapės akmuo, be šansų įvažiuoti jokiam automobiliui. O prieš pradedant šturmuoti kalną, mūsų vairuotojas visus įspėjo, kad bet kurią akimirką gali tekti šokti iš automobilio, vien tam, kad jisai palengvėtų ir galėtų lengviau įkilti šį statų šlaitą. Ta proga Chebrytė papasakojo istoriją apie įvykį, kuris įvyko prieš 2 savaitės, kai automobilis nusivertė nuo šlaito apie 200 metrų aukščio ir tik tais vairuotojas paskutinę akimirką spėjo iššokti, taip nieks nenukentėjo, bet kadangi vairuotojas yra mechanikas, sugebėjo sutaisyti šitą automobilį tik per 2 dieneles. Tad visa laimė, jog nereikia į šitą kalną lipti pėstiems. Oi, nu ką, vėl žygiuojam į šuoliuką. Labai fainai kažkaip prasipūstyti, dabar dar ne karšta nei kiek, kažkur lipti jau šilčiau. Tai va, tai labai smagu čia šitam kurse, kaip kursas iš tikrųjų, kuriame dalyvauju, nes gavau vakare debriefingą, darėm, apžiūrinėjom šuolius ir gavau pastabų. Tai šiek tiek pakoreguosiu savo atsispyrimą, exitą, nes rodo milisekundę, bet visą laiką gali ją patobulinti. Ir šiek tiek patį skrydį. Kitaip laikysiu biškį rankas pasukęs į kitą pusę. Tai pažiūrėsim, pamanysiu dar pagerinti savo performansą šitoje vietoje. Bet kaip minėjau, šiandien daug laiko neturim, nes ateina audra, kyla vėjai, tai nešim kudašių šitos vietos. Nu, žodžiu, belia kaip. Exitas, taip sakant, atsispyrimo taškas šitoje vietoje yra labai patogus, nes yra taisyta rampa, ir dėl to galim susikaupti ir viską padaryti labai atsakingai. Exito metu yra svarbu pritūpti, nes norim nuleisti savo viršutinę kūno dalį, tai yra torsą, į tą vat kampą, kuriuo jau norėsime skristi. Yeah, buddy. Fun, brother. Enjoy. Yeah, Martinez. All right, boys and girls, have fun. Yeah, man. 3, 2, 1, base, jump! Awesome. Nice exit, bro. Nice arms. Arms up. Fucking moving. Good speed, way better speed. Way better speed. It's well over, buddy. Holy shit balls. Beautiful Martinez. That was a significant improvement. Yep. He's up, he moved his canopy. Okay, good. He's still... Woo! Fuck yes! Va čia tai nusileidimas! Woo! Woo! Kojytės gerai dreba, per šuolio eina savo. Labai patiko.
labai smagu buvo. Landingas labai toksai įdomus, leidausi su kalnu kartu, tai prasvūpinau, pračiužiau pro žolytę, nes vos įtilpau nuslydimą iš tenais tokia nuokalnė, kurią čia reikia leistis, nepadeda labai, bet ir netrukdo. Ką, visai gerai čia iš porą storų, dar neblogėja. Tai dar vieną šuolį, manau, čia padarysim. Sulaukiam chebrytės, kažkur nuo čia, va, matosi žmonės, bam, šokinėja, nu, šok. Man atrodo, ten Kirilas ruošiasi šuolį, jeigu gerai suprantu. Opa, nu va, gerai lekia Kirilčikas. Varo į kitą nuslydimo aikštelę, super greitai paėmęs žvėris. Tai va, varom pakuot parašiutų. Man patinka šokinėt parašiutą, žinokit, taip smagu, kad Jėzus nėra kur dėtis. Kas pakuoja parašiutus, kas susiema rankdarbiais, pasiruošia kitą šuoliuką. Tai geras naujienos, pasakė, kad labai neblogai viską pataisiau, ką parašė pataisyt. Gražiai suskridau, tai dabar tiesiog kartosiu tą patį šuolį, identiškai. Ir, tobulinsim. Prieš šitą kelionę, tikriausiai prieš visas beiso kelionės, kai važiuoju šokinėti, kyla tokių daug visokių egzistencinių minčių apie savo gyvybę, savo gyvenimą. Na, toksai sportas gal truputuką reikalauja sąmoningumo toje vietoje. Šokinėjai nuo kalno su parašiutu. Ir kiekvieną kartą kažkaip susimastau apie laikinumą savo, bet manau, kad tai labai geras dalykas. Iš tikrųjų, kiekvienam gal net kažkaip rekomenduočiau, bet tiesiog tuo metu, kai suprantu, kad esu laikinas ir kad galbūt šita kelionė bus mano paskutinė kelionė, kažkas galvoje įvyksta ir tai priverčia gyventi kiekvieną akimirką pilnai išgyventi. Mėgautis kiekvienu buvimu su šeima, draugais. Šiaip tiesiog kiekvieną akimirką tiesiog pilnai išgyvent. Ir manau, kad tai labai praturtina gyvenimą. Jo, tas laikinumo suvokimas, mirties savo suvokimas priverčia gyventi geresnį gyvenimą. Kad ir kaip keistai tai beskambėtų. Iš dalies tos mintis yra liūdnos, kad galbūt užsilenksiu šitoj kelionėje ar kažkokioje kitoj kelionėje, bet tuo pačiu ir suteikia daug laimės. Norisi tuomet kiekvieną akimirką skirti meiliai, spinduliuoti meilę, gauti meilės, priimti ją ir atsiriboti nuo negatyvumo kažkokio, gyventi pilnai pozityvų gyvenimą. Nes tada suprantu, kad jis labai trumpas ir laikinas. Dažnai žmonės pamiršta, kad iš tikrųjų savo gyvenimą mes pakartoti negalėsim ir reikia jį išgyventi pilnai ir pasimėgauti pilnai. O kiekvieną akimirką, lyg nebūtų paskutinė, toks tikriausiai mano moto, nežinau, gyvenimo būdas ir tai priverčia patirti dalykus, kurių galbūt bijotum patirti ar nesisakytum ar atidėliotum patirti. Nes man atrodo, kad šitas gyvenimas ir yra apie patirtis. Patirt dalykus, kokių susirinko daugiau patirčių, ne apie kažkokius materialius dalykus, ne apie daiktus, turtą, nekilnojamą turtą. Man tai yra apie keliones, apie patirtis, pažintis ir santykius su žmonėm. Tai labai džiaugiuosi base jumpo atsiradimu mano gyvenime, nes tai
privertė mane mėgautis gyvenimu 3 kart labiau, negu šiaip mėgaučiausi tikriausiai. Tai va toks filosofinis nukrypimas. Alright. 3, 2, 1, base jump! He's hauling ass. Good deployment, dude. That's a... Oh. Nu ką, jaunimėlis, padarytas šuoliukas, puikus. Galvojau, kad jau 3 kartą šauksiu bus nebebaisu, bet vis tiek baisu kiekvieną kartą. Turėjom daug terminio vėjo iš apačios, kuris kėlė į viršų ir performansą pagerino, tai visai gerai gavosi paskrist. Ar šį kartą šiek tiek jau aukščiau įsislydžiau, tai turėjau patogų savo nusileidimą, nereikėjo ten suktis iš padėties kaip praeitus 2 kartus. Tai va. Tai šiandieną, man atrodo, bus viskas su šuoliukais, nes keisim lokaciją, bėgsim nuo audros, nors čia atrodo dangus va toks va, kokios čia audros, bet prognozės yra prognozės ir žada čia žiaurumus. Čia įstrikti per lietų nebūtų gerai, nes visur keliukai va tokie. Va, kaip gražiai leidžiasi kolega. Pūkšt. Nu, vidutiniškai gražiai. Anyway. Tai manau, kad čia stabdau šitą seriją, nes čia Brazilijoje ilgai būsiu, tai daug filmuosiu ir nekankinsiu jūsų 4 valandų filmuku, padarysiu daugiau trumpesnių. Tai pirma dalis tokia. Ačiū, kad žiūrėjot ir pasimatysim kitoj serijoje, kuri bus netrukus po savaitėlės tikriausiai. Ir bus daugiau gražių vaizdų iš Brazilijos. Subscribe, follow ir susimatom kitoj daly. Ciao, pakau. That's perfect. Whatever this is. What are you eating, Martinez? I have no clue. Find it in the jungle. Should be good for you, no? It's pretty good.